Sveiki visi, šiandien susuksiu greitą pamokėlę, tai kaip čia reikėtų aktyvuoti Windowsus, kai čia būna tipo Windows Not genuine ar panašiai. Nežinau, ar šitas tikrai aktyvuoja, gal ten lieka, kaip visada, 30 dienų ir paskui vėl tą pačią nesąmonę daryti. Tai dabar mano Windowsai yra kopijuoti, tai kad man tai neįmanoma aktyvuoti, nebent reikia pirkti. O jum gal ir taip pravers, nes, pavyzdžiui, žiūrėkit, tuo pasikrauščiu. Va, matot, 2 dienos už, žodžiu, kažkokius nesąmonės, o paskui yra nuo 30 dienų. Ir kai praeina 30 dienų, juodas ekranas. Ir panašiai. Tai dabar parodysiu, kaip tai pataisyti. Rašom į startą, jeigu Windows 7 CMD, arba susirandam, nesvarbu, kad ten susirandam tą CMD, nežinau per kur. Ir spaudžiam ant dešinį pelės mygtuką ir spaudžiam Run as Administrator. Spaudžiam Yes. Čia rašom, tai pasakysiu kokį tekstą. Rašom, žodžiu, paliksiu tekstą description, slmgr, tarpas, brūkšnelis ir arm, paspaudžiam Enter, jum išmes tokią lentelę, spaudžiam OK ar kažką tam, restartuojam kompiuterį, paskui vėl tą patį padarom, irgi tą patį ir rašom slmgr -ato. Enter jums išmes lentelę vėl, jau restartuoti nereiks, bet vis dėlto restartuokit. Jo, reikės restartuoti ir tada jūsų Windowsai bus aktyvuoti. Tai ką, dėkui, kad žiūrėjot, laikinkit, komentuokit ir prenumeruokit. Viso gero, su jumis buvo Namas Tėvs arba kažkaip kitaip. Tai viso gero. Čiau.